Svečiai du, tai buvo Naglis ir jo pusėsere, tai Nagliui buvo viskas gerai, mums su pusėsere buvo prastai, bet montuotojai iškirti, viskas gerai. Atsimenu, stoviu su paneštumo testu ir džiaugiuosi ir verkiu ir galvoju, o ką dabar daryti reikės. Kaip gyvyksta vaiko vardo išskaičiavimai? Kiekviena raidė, jinai turi tam tikrą skaičiaus atitikmenį. A yra vienas. Kas yra vardas? Vardas yra programa, kurią tėvai duoda savo vaikams. Stanley – sukurtas gyvenimui. Stanley termosas – tavo kelioniai. Kur beitum, ką bedarytum, Stanley. Šį saulėtą rudens rytą pradedame kartu su dietiste Indre Trusove. Sveika, Indre. Labas, Laura. Labai smagu, kad savo užimtoje dienotvarkėje radai laiko atvykti čia. Man labai smagu, kad mane pakvietė. Indre, kiekvienoje laidoje pašnekoviai pasiūlau mažą išbandymą, ar ne? Ir jau tu prieš filmavimą nuspėjai, kas čia gali būti. Tai tiesiog paragauk ir patikrinsim. Čia yra trys ingredientai, ar pavyks atspėti, jeigu aš pati dar nepamiršau. Kas čia yra? Aš pamenu, kai turėjau savo laidą, tai pas mus buvo išbandymas suvalgyti žalią putpelės kiaušinį. Baigėsi prastai. Prastai? Bet kam tau ar svečiui? Buvo svečiai du, tai buvo Naglis ir jo pusėsere. Tai Nagliui buvo viskas gerai, mums su pusėsere buvo prastai, bet montuotojai iškirti, viskas gerai. Super. Gerai, tai laukiam verdikto. Kasgi čia galėtų būti? Skanu? Obuolys tikrai. Sakyčiau, kad grinai obuolio. Tik obuolys. Sakiau, trys ingredientai. Tai dar kas ant liežuvio kraštelė. Obuolys, bananas ir kriaušė gal. Kriaušė, bananas, puikiai, tik ant pakuotės parašyta braškė. Bet galima ginčytis tikriausiai. Braškės tai nejaučiu, bet nai... Turbūt ir duoda tą truputėlį tokį rūkštumą. Gali būti. Visai neblogai. Man grįžai obuolys. Du iš trijų puikiai. Gerai, Indra, šiek tiek atitolstam nuo tos mitybos. Pasiūlė parašyti knygą, sakai, o gal knygą. Kaip vyksta gyvenime su vaikais? Ar ne? Antrasis neštumas ne taip greitai įvyko. Iš tikro, buvo sudėtingai. Labai sudėtingai, kadangi mano gyvenime viskas arba nieko visada yra. Tai pradėjom rašyti knygą, buvo paskutiniai metai studijose, aš jau pradėjau mąstyti, kaip aš suderinsiu knygos rašymą. Dar norėčiau priminti pažnekovom, kad mokysi Klaipėdoj, gyvenate Vilniuje, tai viskas dar labiau ar neapsisunkina šiuo atveju? Tikrai, nu aš ir galiu pasakyti, mane tai gazdino. Antrą neštumą mes planavom, tai nebuvo... Iš giedro dangaus, taip, ar ne? Mes ilgai planavom, bet ne visada yra kaip tu planuoji, ar ne. Ir jau kaip ir buvom nusiteikę, kad na, dabar nėra, vadinasi, dabar nereikia. Ir kai jau žinojau terminus knygos, žinojau terminus mokslų, diplominis, kvalifikacinis egzaminas, baigiamoji praktika. Gyvenimas sako, ir imk viską. Nebūtų sako, ai, nu tai. Važiuojam iki galo. Atsimenu, stoviu su paneštumo testu ir džiaugiuosi ir verkiu ir galvoju, o ką dabar daryti reikės. Norėčiau priminti, kad mano neštumas nėra tas, kur gražios, nėščiosios, stilingos vaikšto dirba. Nepasakyčiau, bet vėlgi. Ačiū. Bet didžioji dalis ant lovos. Toksikozė labai stipri mane kankino. Iki kelintos savaitės ar mėnesio? Su Denu antruoju, tai iki... Kiek galbūt buvo 20-os? Šitas neštumas buvo lengvesnis. Laiko. Ai, lengvesnis. Taip, buvo lengvesnis, nes su Amanda buvo iki pat gimdymo, bet su Denu atsidūriau ir ligoniniai nuo išsekimo. Ir kai tu žinai, kad viskas to vienu metu, tas praeitas ruduo, baigiamoji praktika, pradedi ruošti darbus,
ir terminas iki lapkričio galo priduoti knygą, o trūksta 70 receptų. Tai kada? Kaip? Tai mama jame savaitę atostogų atvažiavo iš Klaipėdos, padėjo daug vyras, padėjo daug draugės, yra jokingų video, kur ateinu į virtuvę, gaminam kartu su vyru, aš guliu ant žemės, atsisėdu, bandau nufotografuoti, vėl guliu ir juokas ima ir ašaras bėga, bet pagimdžiau. O kaip prisimeni tą etapą? Buvo sunku? Labai kažkaip sunku? Nes dabar, žinai, mes pozicionuojam save visos sėkmingos, laimingos, viskas mums pavyksta. Labai sunku buvo. Labai buvo sunku galvoje. Buvo tas toks momentas, tu kasdien skaičiuoji, kiek liko, ko padaryti ir tu galvoji, dievulį prašau, kad ryte būtų geriau. Ir atsikeli ryte ir nėra geriau, tu vėl tolete, kaip sakant. Ir galvoju, kai bus, aš nespėsiu, tada teko pasakyti, gana anksti aš ir pranešiu apie neštumą, kadangi tikrai daug klientų, su kuriais mes turim terminuotas sutartis, ar ne, kur ir jiems jauti receptai. Jauti spaudimą, ar ne, kažkokį iš orinės aplinkos? Pavadinkim, gal net ne tai, kad spaudimas, bet aš esu žodžio žmogus. Jeigu aš pasakiau, kad aš padarysiu iki šios savaitės galo, tai aš turiu padaryti. Aš suvokiu, kad gali prašyti pratęst laiką, bet man tai nepasirinkimas. Mhm. Taip. Plius prie knygos dar buvo kelios sutartis, kur taip pat daug receptų reikėjo padaryti papildomai, dar virš 30, berods 36, aš turėjau padaryti per 3 mėnesius. Ir būdavo tu naktį prasibundi kokią antrą nakties ir galvoji, man dar liko knygai 60, tam tikrai įmoniai 15, tai įmoniai tiek. Ir nu, toks spaudimas savo buvo, po to leidėjų pasakiau, kad laukiasi ir jinai, tai viskas gerai, ramiau, vėliau padarysim. Aš sakau, nenoriu vėliau, aš tiesiog galiu nespėti vieną, dvi savaitės. Bet karantinas viską padarė taip, kad vis tiek gavosi vėliau. O kaip šeima ir laikas jai, ar ne? Atrodo daug darbų, reikalų, kaip pavyksta įterpti to labiau, kad turi dukrytę, kuriai 5 šešeri, ar ne? Šešeri. Kur klausimų daug, noro bendrauti daug. Kažkaip, aš nežinau, kadangi dirbam kartu su vyru, dirbam iš namų, tai aš manau, kad mes vaikams skiriam turbūt dvigubai daugiau, turime galimybę, pavadinkim, skirti dvigubai daugiau laiko negu standartinė kita šeima, man taip atrodo, nes mes kartu atsikeliam, kartu pusryčiaujam, kartu pietaujam, aišku, dabar Amanda eina į darželį, bet jeigu kalbant apie vasarą, nes vasarą nelankia darželio, tai man atrodo, kad mes labai daug. Aišku, vėlgi, man pačiai psichologiškai ne visada yra lengva, nes tu darai darbą, tu atrašinėjai klientai, atbėga vaikas. Taip, mama, kuris sako, mama, lynu noriu ar kažkas einam užkariauti pasaulį. Taip. Būna visokių dienų, manau, lygiai taip pat kaip ir ir kaip kiekvieną. Tu priimi, jeigu tai prezimuojant mūsų pokalbį, man pačiai kartais būna toks egzistencinis klausimas, nes kai žmonės žiūri į tave iš šalies, atrodo, kaip faina, viską tu darai, tu esi sėkminga ir visa kita. Bet o kaip viduj, nėra to kažkokios širdgėlos, kad aš galbūt galėčiau būti geresnė mama, ar ne, čia man atrodo visos mamos turim tą, galėčiau daugiau laiko važiuoti kažkur su Amanda į parką, aktyviai leis laiką, galėčiau su Danuku galbūt daugiau žais, dar yra ir vyras, draugės ir daug, daug mūsų gyvenimo sudedamųjų. Būna tokių vidinių kovų ir kaip su jom susidoroji? Aš manau, kad visom būna, kaip tu ir sakei, paantrinsiu, nemanau, kad yra tokių mamų, kad kokia aš nuostabi, aš viską suderinu. Manau, kad visokių yra, bet na, galbūt, bet mano aplinkoje nėra, arba jos taip nepristato galbūt savęs. Visokių dienų būna ir stengiasi save įtikinti, labai daug padeda vyras, padeda mama, padeda tos pačios draugės, vieną dieną viena yra down ir kita palaiko, kitą dieną atvirkščiai, taigi vakar sakei, kad aš gerai. Tai labai svarbu jo tą energiją kažkur, taip, arba taip iškrauti, arba iš kažko pasimti. Ir matau, kad mūsų laikas jau mane labai spaudžia, bet galvoju pasinaudosiu proga, kadangi šneku su dietiste Indre Trusove. Indre, pasakyk man, koks yra pats blogiausias maisto produktas, kurį galima duoti vaikui.
Nemeilė. Nemeilė. Labai toks lyrinis, gražus atsakymas, jeigu iš to materialaus pasaulio, kas tai? Kaip... Aš nemanau, kad yra produktas, kurį mes galim taip įvardinti, kad jeigu tu davėjai savo vaikui to produkto, tai tu jau, nežinau, ten mažiau jį myli. Svarbiau yra saikas, ar ne? Tarkim? Balansas, aš manau, mes netgi vakar sportuodamos su kaimynėmis kalbėjom apie tai, kad va, darželį galbūt ne visai tas maistas, kurį mes norėtume duoti. Ir aš visada sakau, pasistengim, kad bent namie paprastom dienom tas maistas būtų geras ir bus viskas gerai. Visur saikas ir balansas. Puikiai. Tai labai ačiū, Indrė, kad atvykai šiandien pas mus. Labai gražiai čia Indrė pabaigė mūsų pokalbį. Maitinkime savo vaikus meilę ir viskas bus labai gerai. O dabar pas mūsų svečiuose komunikacijos specialistė bei numerologė Dovilė Mardosienė. Labas, Dovilė. Labas. Dar pamiršau pasakyti, kad Dovilė yra pirmagimės Ūlos meilės mama. Man labai sudėtinga, kai vardai susideda iš dviejų dalių. Dovilė, papasako man dabar apie dukrytės vardą ir apie numerologiją, nes šiandien man labai smalsu sužinoti, kaip vyksta vaiko vardo išskaičiavimai. Tas pirmasis vardas, Ūla, jisai labai natūraliai atėjo pas mus, mes jį sugalvojom tiesiog bekalbėdami apie tai, kokią vardą norėtumėm, nes norėjom vardą, kuris būtų susijęs su gamta. Tai Ūla yra upė, šiaip turi labai daug gražių prasmių iš skirtingų kalbų, ir valinga moteris, ir jūros brangakmenis, nu žodžiu. O tada... Bet skaičiavo tą pirmą? Taip, viskas tvarkoj buvo. Nu kaip, jeigu būtų viskas labai jau labai tvarkoj, tai nebūtų antrą vardą, bet ai, čia, kadangi žodžiu. Pirmasis yra labai trumpas, o trumpas vardas reiškia yra mažai skaičių, nes mes viską galim išskaičiuoti. Gerai, bet ką tai reiškia mažai skaičių? Ką tai gali reikšti žmogaus gyvenime? Kiekviena raidė, jinai turi tam tikrą skaičiaus atitikmenį. A yra vienas, anosinė yra 2, B ir 3 ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tarkim, jeigu yra tam tikra raidžių kombinacija, kurios yra turi 9, 7, 8 ir tokios aukštus skaičius, tai galutinis rezultatas yra pakankamai toks, ne, galingas skaičius, ar ne? Okay. Tai žodžiu, jeigu į abėcėlės galą, skaičiai labai dideli, ar visi ne? Visi skaičiai, jie ne tai, kad nu, ta prasme, visi skaičiai yra vis tiek išsidėlioja raidas ir po to iki 9 to mes skaičiuojam, ar ne? A, ir tada iš naujo, supratau, aukštoji matematika. Ir kas tada yra? Tada gaunasi, jog mūsų Ūla, jinai turi 3 raides, turi 3 skaičius ir tas galutinis skaitinis rezultatas jis nėra didelis ir vardą žmogaus apskritai, ta prasme, ne tik vaiko, mes ir suaugusio žmogaus vardą galim skaičiuoti ir būna, kad žmonės, kurie ieško kažkokių gyvenimiškų problemų sprendimų ir jie nerasdami to rezultato ir nerasdami sprendimo, jie pradeda ieškoti kažkur giliau. Gali pasikeisti vardą. Gali ir būna, kad pasikeičia ir tada prasideda tiesiog nauji etapai. Ir mes pasiskaičiavę Ūlą, pamatėm, kad mums šiek tiek tas, na, vardas reikėtų jo kažkokio tai stipresnio, nes vardą derinam prie žmogaus gimimo datos. Tai gimimo data ir gimstantis žmogus, jis atsineša kažkokias duotybės ir kažkokias pamokas, kurias jis turi išmokti. Ir jūs tai matote išsiskaičiavę? Ta prasme, mes paskaičiavę tas žmogaus gimimo datą iš skaičių, kurie gaunasi, yra 2 skaičiai pradžioje, 2 skaičiai pabaigoje, ar ne, 4 iš viso skaitmenys, tai paskutiniai 2 skaičiai yra žmogaus duotybės, savybės, kuriomis jisai ateina iš tą pasaulį, ir pirmi 2 skaičiai yra žmogaus pamokos, tikslai, uždaviniai, ką jisai gerai, turi padaryti. Ką apie savo dukrą, pavyzdžiui, jau žinai, kas jos laukia šiam gyvenime. O, čia reikia. Tu žinok, atsiversti tuos 4 skaičius ir tada žiūrėti, nes yra vis tik Ūla meilė, nėra tik tai Ūla. Ir nėra tik tai tie 4 skaitmenys apie, nes tą dieną, kai gimdžiau aš, Vilniaus gimdymo namuose, gimdė dar 18 moterų. Tai reiškia, kad rugpjūčio 20 dieną gimė, supratau, 18 žmonių, kurie yra su panašiam savybėm, ar ne? Tai, o dėl to dažnai žmonės žiūri taip labai kritiškai, ką tai čia, tai gimsta tūkstančiai vaikų tą pačią dieną. Taip. Kas yra vardas?
Vardas yra programa, kurią žmonės, kurią tėvai duoda savo vaikams. Mhm. Mes norėdami, kad mūsų dukra turėtų ne tik tas savo kažkokias šiaip stipres gana savybės, tokia turėtų būti mokanti už savo pastovėti. O čia zodiakas kažką žaidžia šitą? Lūtas jinai dar plus yra. Tai irgi, ar ne, jėga. Na, prispirė numerologas, mes galime pridėti ir astrologiją, bet vis tiek tai yra dar atskiras mokslas. Mhm. Ir bet jie tarpusavį nesipjauna. Nesipjauna, vienas kitą papildo. Ir žmonės, kurie mokosi ir vieną, o po to pradeda gilintis į kitą, nu tai čia, nu tai yra, tai yra aš tada eisiu į astrologiją, tada apjungsim žinias. Galim? Tai va, ir kas yra? Ir vardas yra ta programa, kurią tėvai duoda. Dėl to, tarkim, gimsta dvinukai. Taip. Gabrielius, Danielius, Saulė, Paulė ir yra vaikai, kurie gimsta ta, ne, vos ne tą pačią minutę, ar ne, gali būti. Tačiau yra visiškai skirtingi ir gali gyventi visiškai skirtingus gyvenimus. Ir labai skirtingi net ne tik savo savybėm, bet sprendimai savo kažką. Tai ar aš teisingai suprantu, kad duotas vardas pakoreguoja tam tikras žmogaus, nežinau, savybės, gyvenimo pamokas, užduotis? Galima čia taip pridėmti? Tu gali jas pastiprinti, gali jas pasilpninti, kažkokias savybės, tarkim, jeigu žmogus ten turi tam tikrą skaičių kombinaciją, kuris reiškia, kad jis yra labai labai stipri asmenybė, ir yra kiti skaičiai, tarkim, kaip mes sakom, jie yra uždaryti, ar ne, ir ta savybė reiškia, kad žmogus yra labai stipriai orientuotas į kažkokius tai tikslus. Labai valingas, labai stiprus, labai stipriai orientuotas, susitelkęs į save ir dar duodi tokį vardą, kuris skaitinė savo išraišką. Jisai irgi yra vardas žmogaus, kuris yra labai stiprus, kaip asmenybė. Jau pasimečiau, kaip pamoko jaučiuosi. Ir galutinis rezultatas yra koks. Tu gauni žmogų, kuris yra absoliučiai orientuotas tik į savo kažkokias savybės, į savo tikslų siekimą, visiškai nežiūri kitus žmonės ir yra koks nors dar labai stipriai valdingas. Kaip supratau, tu esat stipri šeima, įdomi šeima ir dar vienas toks įdomus dukros atėjimo į šį pasaulį niuansas, tai kad jūs nežinojot jos lyties, nenorėjot žinoti ir galiausiai sužinojot su šeima, būrių draugų. Kodėl? Kai sužinojau, kad laukiasi, buvo gruodis. Kai praėjo tos 12 savaičių ir tie pavojingiausi keli mėnesiai buvo vasaris ir tada atėjo karantinas. Atėjo koronavirusas labai stipriai ir atėjo karantinas ir aš savo storėjau ir namuose augau, niekam mes toliau nesakėm apie tai, ar labai tai, storėjai, kiek čia priaugai? Nedaug, nedaug. 8 kilogramus. Nu, tai. Labai nedaug. Kukliai, labai kukliai. Labai. Ir augau ir didėjau namuose ir mes būdavo ir po karantino susitinkam su kažkokiais draugais ir jie va, žiūri į tave, nežiūrigi tavo pilvą. Taip. Visi žmonės... pasilgia kontakto, ar ne? Nenurenginėja tave, sakim, visada, žinai, ir čia, oi, čia kaip čia sustarėjai, nes... O tu jau tikėjais, kad jau visi... Nu, ta prasme, ten pilvas tikrai jis buvo jau toks jau pakankamai, kad tikrai matytųsi. Ir buvo tokių draugų, kur taip, aš sakau, tu pažiūrėk mane. Ir tada žmogus taip, ir tada pamato. Tai mes labai ilgai iš tikrųjų, nu, tiesiog natūraliai nesakėm, nes norėjom pasakyti žmogui tiesiai. Ir, nu, va taip, tiesiog susitikus ir turėti tą smagią akimirką. O tai lyties irgi nežinojo? Ar niekas netikrino, kaip čia per tą karantiną tos apžiūros vyko, nevyko? Nešiųjų priežiūra iš tikrųjų vyko, jinai vyko standartiškai taip, kaip ir turėtų būti, tik tai tiek, kad nu, vyko labai, nu, tai jeigu 20 minučių, 20 minučių ir jokių čia papildomų echoskopų mes čia nedarom. Tai Ūla ir slėpėsi, jinai buvo slapukė ir jau kai buvo galima sužinoti lytį, jinai paprasčiausiai nesirodė. Gulėjo veidų žemyn ir nerodė nei veido, nei užpakaliuko, kaip aš sakau. Tai tiesiog mes ir patys nežinojom. Ir jau buvo ta akimirka, kai sakom, ai, nesvarbu, nežinosim, tai nežinosim. Šimtai tūkstančių vaikų gimė tėvams nežinant jų lyties ir nieko dėl to netgi neatsitinti. Įdomiau, ar ne, taip šiuo metu. Labai natūraliai tai būtume priėmę, kad na, va, sužinosim, kai gims ir tiek. Ir dėl to labai ta lyčiai neutralius ir drabužėlius kažką ten negalvodam, čia reikia rožinio, reikia melsvot. Gerai, visiškai. Tai jeigu negalvojat, kodėl visgi gimė lyties atskleidimo vakarėlio idėja? Aš tikrai žinau, kad turiu pakankamai geras draugės, kad jos man darytų baby shower'į. Bet, vat, kaip tu minėjai, kad mes stipri šeima, tai mes kaip tviksas su vyru esam. Ir man kažkaip... šokoladukas, ar ne? Taip. Čia ne reklama.
Ir aš labai norėjau, kad ir jisai būtų šitoj šventėj. Ir tada apie ką yra ta šventė. Ir tada, jeigu yra jisai, tai reiškia, nu, negi jis tik tarp moterų kompanijos. Tai gal ir tada vyrus kviečiam, bet tada, jeigu vyrus, tai gal tada ir šeima. O apie ką tada yra ta šventė? Ir va taip labai natūraliai mes priėjom prie tos, kad mes vis dar nežinom lyties ir galbūt ją sužinosim, gal ne. Karantinas gal tęsis, gal ne. Ir labai daug tokių aspektų susidėjo. Kur tiesiog sakom, o jeigu sužinom, ir jeigu sužinom laiku ir dar spėjom susiorganizuoti, tai pasidarom tą lyties atskleidimo vakarėlį. Nėra tos tokios gilios tradicijos Lietuvoje, tų vadinamųjų baby shower tradicija irgi vis tiek jinai yra daugiau amerikietiška. Tai nusprendėm, kad darom vat, tokią šventę ir mus labai paskatino tai padaryti irgi dvi labai geros draugės, Kotryna ir Eglė. Jis buvo atvažiavusios pas mus savaitgaliu į sodybą ir mes taip pasidalinom su mintim, kad va, čia gal tokį darysim. Ir jos tai sako, tai mes norim padaryti tą esminį momentą. Ir kai jos taip čia savo pasakė, dabar esame pačio savo galvojant, kad niekas už liežuvio netraukė, ar ne? Ir tada labai natūraliai pradėjom dėliotis visą šventę, dar buvo porą susitikimų, kur taip, nu, ar jūs tikrai norit, ar tikrai darot, ir tada kaip čia viskas susiderinam. Nu, mes kadangi su vyru irgi su renginiais dirbam daug metų, tai mums labai natūralu buvo, kad nu, tai nėra sudėtinga padaryti ir mums turim pagalbą dvi nuostabias draugės, kurios padės visą tai padaryti, tai okei, okay, tiesiog darom. Ir rezumuojant mūsų pokalbį, gal gali papasakot, koks yra tas jausmas, momentas vis tiek labai intimus, o prieš jūs ar už jūsų? Už. Nežinau, kiek žmonių buvo, 30, 40? Žinok, mes galvojom, kad bus 30, bet buvo beveik 50. Okei, okay. Ir visi spėliojo, ar ne, berniukas ar mergaitė? Taip, visa, mes buvom atsakingi su vyru už techninę renginio dalį, kaip aš sakau, tai maistas, vieta, papuošimai ir visa kita. O mūsų draugės, Kotryna ir Eglė, jos buvo tie žmonės, kurie darė visą programą. Tai mes realiai tą šventę irgi organizavom kartu, bet mes nežinojom nieko, kas vyks tą dieną, tai galėjo būti bet kokia staigmena. Ir, na, aš irgi labai džiugiuosi, iš tikrųjų, kad mano vyras yra iš tų žmonių, kurie ne tik, kad sutinka su tokiais vakarėliais, bet dar ir pats labai smarkiai prisėda prie jų organizavimo. Ir buvo galima spėlioti, tiesiog pildant tą apklausą, už ką balsuoju, už berniuką ar už mergaitę. Turėjom fotosenelę, buvo visa ta, po porą valandų vyko tiesiog žaidimai, suskirstytos komandos, visi žmonės irgi traukė savo skaičiuką, ėjo į komandą, tada spėliojo ir tiesiog buvo toks pabuvimas su draugais ir su šeima ir viso ko rezumė, tai buvo didelė dėžė, kurią mes perkirpom, su iš tą kaspiną perkirpom ir iš ten išlindo balionai. Tai va taip ir sužinojom ir jo, taip draugai buvo už mūsų ir draugai ir šeima ir mes tiesiog taip viską taip kėlėm ir atidarau ir jokingiausias tai buvo momentas, kur atidarau tą dėžutę, mes atidarom su vyru ją ir išlenda vienas balionas, turėjo išlysti visi, aha, bet jie ten užstrigo, išlenda vienas rožinis balionas ir mes tokie, o, mergaitė. Tai nesitikėjot? Ne. Ne. Mes, nebuvo taip, kad mes kažkokias lyties norėjom. Aha. Kai klausinėdavo, ko norit, nebuvo taip, kad mes kažko norėjom, bet tiesiog galvojom, kad na, pas vyrą daug berniukų giminėjai, tai galbūt bus berniukas. O tada staigmena. Tai ačiū Dovilė, kad atvykai šiandien pas mus, ačiū žiūrovams, kurie buvo kartu su mumis, linkime jum pasidomėti skaičiais. O mes susitinkame kitą šeštadienį 9:30 per Delfi TV. Stanley, sukurtas gyvenimui. Stanley termosas, tavo kelioniai, kur beitum, ką bedarytum, Stanley.